Trečiadienio balandžio 25 dienos laidoje. Pristatytas Kėdainių rajono strateginis plėtros planas iki 2020 metų. Kauno arkivyskupas metropolitas Sigitas Tamkevičius kėdainiečiams suteikė sutvirtinimo sakramentą ir pažymėjo 50 metų kunigystės sukaktį. Tarptautinėme vaikų dziudo turnyre kėdainiečiai iškovojo 13 medalių. Restorane Grėjaus namas vyko Kėdainių rajono strateginio plėtros plano iki 2020 metų pristatymas. Jo parengėjas Mindaugas Danys sakė, kad šio plano tikslas įvertinti sparčiai kintančias aplinkos tendencijas ne tik šalyje, bet ir Europos Sąjungoje, išanalizuoti jų poveikį savivaldybės plėtrai, suformuoti vystymosi prioritetus bei parengti priemonės jiems įgyvendinti. Strateginis planas padalintas į tris pagrindinės prioritetus, tai yra žmogiškų išteklių plėtra, verslo skatinimas, verslo aplinkos gerinimas ir infrastruktūros plėtra. Taip trumpai tariant, plano įgyvendinti reikia apie 700 milijonų litų, kurie tam laikotarpiu yra planuojami skirtingų lėšų, tiek savivaldybės biudžeto lėšos, tiek Europos Sąjungos ar nacionalinio biudžeto lėšos. Ir rengiant planą buvo konsultuojamasi su eilė socialinių ekonominių partnerių, verslo atstovai, verslo organizacijos, gyventojai, bendruomenės, savivaldybės tarybos nariai, aišku, administracijos darbuotojai buvo įtraukti į plano rengimą, nes darbas buvo vykdomas sukūrus darbo grupės, kuriuose buvo ir seniūnijų atstovai. Ir šiuo dabartinis dokumentas jisai sukuria kaip ir pagrindą investicijoms, nes jisai siejasi su Lietuvos planavimo dokumentais, Europos Sąjungos planavimo dokumentais. Ir svarbus, aš manau, dokumentas, kuris leis prioritetizuoti turimus finansinius išteklius ir juos nukreipti taip, kad jie atneštų didžiausią gražą. Strateginį planą koregavusi rajono vicemerė Nijolė Naujokienė tikino, kad šis dokumentas užtikrina tolygų visų gyvenimo sferų vystymasi. Strateginio plano turėjimas įgalina mus veikti kryptingai. Ir tai, kad mes galime įvertinti, ką jau turime, o turime mes puikią geografinę padėtį, turime tokią veikiančią istoriją, kuri šiai dienai labai aiškiai padeda pasirinkti kryptį ir tą kryptimį dirbti. Tai yra išsaugojant mūsų kultūros paveldo vertybės ir išplaukiant iš to, kad Kėdainiai nuo seno buvo labai stiprus žemės ūkio kraštas, turėjo tvirtus ekonominius pagrindus, pramonę, plėtoti gairės ateičiai. Kokia yra finansinė rajono padėtis, sakykime, kaip tų lėšų ar daugėja, ar mažėja, ar bus įmanoma įgyvendinti tas priemonės? Finansinė situacija šiai dienai mūsų rajono yra stabili ir tai, ką mes suplanavome, tai kokį rajono taryba patvirtino biudžetą, jis ir vykdomas, jo laikomasi ir situacija nėra lengva dėl to, kad iš vyriausybės negauname iš valstybės tiek lėšų, kiek reikia, o turime pritaikyti savo poreikius, netgi savo strateginius tikslus prie gautų lėšų kiekio. Todėl kasmet, kai tvirtiname veiklos planą metams arba trimečius planus, mes koreguojame ir sunkmečio sąlygom, be jokios abejonės, daug ką tenka siaurinti. Švento Juozapo bažnyčioje 62 jaunuoliams ir dviem suaugusiems šventų mišių metu jo ekscelencija Kauno arkivyskupas metropolitas Sigitas Tamkevičius suteikė sutvirtinimo sakramentą, linkėdamas puoselėti ir gaivinti žmogaus tvirtybės ir dvasinės ramybės pamatą tikėjimą. Prisimindamas savo pasirinkimą tarnauti žmonėms, arkivyskupas pasakojo, kad reikėjo ne tik gilintis į šventą raštą bei religinę literatūrą, bet ir nuosekliai atgailauti, išpažinti nuodėmes bei nedvejojant skelbti Dievo žodį. Į seminariją nuvažiavau 16 metų, 17-ėjo, ir tikrai jau nei kiek neperdėdamas galiu tvirtinti, nesobėjojau, nebuvo ten kažkokių tai staigmenų, taip žingsnis po žingsnio jau į priekį. Ir jeigu dabar
reikėtų būčiau 16 metų, tikrai rinkčiaus tą patį už tai, kad buvo galimybė iš tikrųjų mylėti žmonės, buvo galimybė daug gero padaryti. Gal ne viską padariau, galėjau gal daugiau kažką, bet iš tikrųjų labai džiaugiuosi, labai esu laimingas, kad tokį kelią pasirinkau. Taigi ir dėkoju Dievui už tai, kad kunigystė tai iš tikrųjų yra Dievo dovana. Maždaug prieš 50 metų, kai tik aukojau pirmas mišes, tai tikrai buvo tokia labai džiaugsminga diena. Paskui labai džiaugsminga diena, kai iš Sibiro sugrįžau į Lietuvą 88 metais. Taigi tų dienų tokių šviesių, gražių jų buvo daug. Aišku, jos ne vienodai džiaugsmingos, bet tikrai jų buvo daug. Na, o sunkumų tai, aišku, kalėjimas nebuvo rožėm klotas, taigi, o šiaip net ir tie visi sunkumai kunigystės keli, ten buvo visokių ir kratų, ir barimų, kad pasikviesdavo kur nors į Vilnių tardymo ir bardavo, ir gazdindavo. Tai tuo pačiu momentu tai nebuvo taip visai lengva, bet su viešpačiu buvo tikrai pakeliami dalykai ir dabar tiesiog atrodo net neprisimenu, kas buvo bloga, o atrodo, kad viskas buvo tik labai gera. Džiaugdamasis kėdainiečių sveikinimais 50 metų kunigystės jubiliejaus proga, Sigitas Tamkevičius akcentavo, kad žmogus nutolęs nuo tikrojo tikėjimo ima vadovautis prietarais ir nieko nevertais stabais. Ir lieka vienišas prieš pasaulio tuštybę bei pagundas. Todėl būtina ne tik apgalvoti ir pasverti kiekvieną savo poelgį, bet ir skirti laiko tikėjimo puoselėjimui. Manau, šitam jaunimui tikrai linkėčiau tai, ką kalbėjau ir bažnyčioje, linkėčiau tokio aiškaus, tvirto, gero tikėjimo. Kai žmogus su tikėjimu eini, tai tada viskas gerai susitvarko. Kai žmogus to tikėjimo neturi, tai paskui tų gundimų būna tiek daug. Ir šiandien mes matom, kas Lietuvoje yra. Ir trūksta žmonėms sąžiningumo, pagarbos vieni kitiems. Pagaliau tas juodas pesimizmas, tai ir kyla, kad žmogus neturi tikėjimo. Nėra tikėjimo, nėra ir vilties. Ir žmogus ir į ateitį žiūri per kažkokius juodus sakinius. Tai jaunimui linkiu tikėjimo, vilties ir kad į ateitį žiūrėtų šviesiai su optimizmu. Viskas bus gerai, jei su viešpačiais per gyvenimą. Sporto mokykloje vyko tarptautinis dziudo turnyras, kuriame varžėsi vaikai gimę 2000-aisiais, 2002 metais ir vėliau. Pasak Kėdainių dziudo klubo vadovo Rimanto Pakštaičio, tokio didžiulio būrio beveik 200 sportininkų organizatoriai ir tikėjosi, nes pastaruoju metu šis sportas atgimsta ne tik Kėdainiuose. Šiandien vyksta tarptautinis dziudo turnyras, skirtas Lietuvos nepriklausomybės dienos atkūrimo 22 metiniam. Jisai jau tradicinis turnyras, ketvirti metai, atvažiuoja visos turbūt Lietuvos komandos, kurios jau skaito, kad jom negėda atvažiuoti pas mus, pradedant Klaipėdą, Plungę, Šilutę, Biržai, Panevėžys, Utena, Ukmergė, Vilnius, Kaunas, Kauno rajonas, Kėdainiai, Alytus, labai daug. Iš viso dalyvių virš 200, kėdainiečių yra su mergaitėm apie 30. Pakol kas sekasi neblogai, treniruojam trysę, Pocevičius, Asta Kanapinskienė ir aš su Surviliškio klubu, su mūsų kėdainiečiais turbūt lanko apie kokį 100 žmonių turbūt. Ir visas amžiaus grupės tiek turbūt susidaro. Tai manau, kad susidomėjimas yra toks savotiškas renesansas, nes Kanapinskienė įkūrė Surviliškio klubą, tai va, irgi tokį postumį davė biškiai, o ne vien tik tai Kėdainiuose, iš tenai irgi atvažiuoja, iš Surviliškio, iš Mėgėnų tenai va, jau geografija Kėdainių rajono plečiasi. Jauniesiems Kėdainių dziudistams sekėsi neblogai. Jie įvairiose svorio kategorijose iškovojo net 13 medalių. Mergaičių tarpe pirmasias vietas pelnė Kamilė Marcinkevičiūtė, Gabrielė Mejerytė ir Brigita Mejerytė.
Vicečempionėmis tapo Nerimantė Gapušina ir Gabija Railaitė. Trečiosios vietos medaliais pasidamino Austėja Ardavičiūtė, Gabija Stasevičiūtė, Augustė Lukošiūtė, Miglė Vaičiūnaitė ir Benita Ivanauskaitė. Specialiuoju prizu įsteigtų verslininko Ruslano Linevo dviračių buvo pradžiuginta Surviliškio klubo sportininkė Gabrielė Mejerytė. Berniukų tarpe čempionu tapo Dominikas Ambrazevičius. Jis apdovanotas specialiuoju akcinės bendrovės Eurohim Lifosa prizu. Trečiasis vietas berniukų tarpe užėmė kėdainiečiai Aidanas Gaubys ir Benas Ambraška. Prizas už ryštą siekiant pergalės buvo įteiktas kovoje susitraumavusiam Gerdui Aleinikovui. Aš lankau 3 metus ir dar kol kas dalyvauju varžybose. Iš kur daug jau pergalių turėjai ir daug jau taurių turi? Nu, taurė nedaug, bet tai pergalių tai daug. O kuo reikia, kad būtum geras judistas? Kokius veiksmus reikia mokyti? Reikia būti pirmiausia stipriam, neatsipalaiduoti ir visada treniruotis gerai. O veiksmus dažniausiai reikia daryti geresnius, kad nesuprastų priešininkas, ką reikia daryti. Ar patinka tau dalyvauti varžybose? Nebūna baisu? Nu, kartais ir būna, kai kaunasi prieš stipresnius arba didesnius, tada jau biškį bijau. O kaip tu manai, kuo tau pravers šitas sportas, kai tu užauksi didesnis? Pravers apsigimti nuo visokiausių vagių ar panašiai. Ketvirtadienio rinkos aikštė primena, kad vaikus išlaikyti vengiantiems tėvams gresia baudžiamoji atsakomybė. Skaitykite pasakojimą apie teismo skirtas bausmes tokiems piliečiams. Sužinosite, kiek krašto žmonių dalyvavo aplinkos tvarkymo akcijoje Darom ir kiek šiukšlių jie surinko. Apie Švento Juozapo bažnyčioje vykusias iškilmes, kuriuose dalyvavo Kauno arkivyskupas Sigitas Tamkevičius, motokrosininkų pergalę, naujoves dirbantiems su verslo liudijimais, kitus įvykius pasakojama aktualijų puslapiuose. Kai bendrovė Panevėžio energija atnaujina šilumos tinklus ir katilines, kokie jos perspektyviniai planai, pasakojama verslo pulso puslapyje. Susipažinkite su žiniomis iš visų rajono kampelių. Miegenų kaime auks jubiliatų pasodintas ąžuolynas. Profesinio rengimo centro mokytojos stažavosi Italijoje, suaugusių mokymo centro mokiniai ir mokytoja lankėsi Turkijoje, o Dotnuvos bendruomenės žmonės šventė velykėles. Kėdainių medikai primena, kaip svarbu laiku pasirūpinti sveikata. Siūlo storosios žarnos tyrimą reumatologo konsultaciją. Akcinės bendrovės Lifosa darbuotojai susumavo beveik 5 mėnesius vykusios spartakiados rezultatus ir išsidalino prizus. Daugybė asmeninių ir verslo skelbimų, kuriuos rinkos aikštėje perskaito apie 20 tūkstančių krašto gyventojų, plačiausiai pasklindanti reklama. Ketvirtadienio Kėdainių garsas praneša, kad vos prieš 4 metus pastatytas beveik 3 milijonus litų kainavęs Vaivorykštės tiltas niokojamas, o šalia jo šiukšlynas. Šios gražia turėjusios tapti miesto vietos nepasiekė net ir akcijoje Darom dalyvavusių kėdainiškių rankos. Todėl Kėdainių garsas kartu su miesto seniūnu Alvydu Kleiva skelbė talką. Gelbėkime Vaivorykštės tiltą. Taip pat ketvirtadienio Kėdainių garse rasite ir bauginančią žinią apie tai, kad nesate saugus eidami Kėdainių šaligatviais. Štai antradienį netikėtai atsivėrus smegduobei į ją iki pusės įkrito kėdainietė, ėjusi su 2 vaikais. Skaitydami šį laikraštį sužinosite, kad vienam kėdainiškiui teks sumokėti 5000 litų baudą už savavališką medžių išpjovimą prie Juozo Paukštelio pagrindinės mokyklos, kad ryto vidurinės mokyklos moksleiviai išvarino miestą, o kunigystės jubiliejų švenčiantis arkivyskupas kėdainiečiams suteikė sutvirtinimo sakramentą. Šiame laikraštyje rasite ir daug kitų žinių iš viso rajono. Jauniems ir ne tik filosofinis žvilgsnis į tai, ką verta pasirinkti. Gerai apmokama ar širdžiai mielą darbą. Vaikų žinios supažindina su 14-mečiu Povilu, o mėgstantiems desertčiuką pamąstymas apie tai, ar visiems vienodai šviečia saulė. Laikraštį rasite ir gausybę sporto žinių. Kėdainių garsas tiems, kurie nori į kasdienybę pažvelgti giliau, plačiau ir žinoma su polėkiu. Informacija apie renginius daugiakultūriame centre. Balandžio 26-17.30 Kėdainių muzikos mokyklos tautinių instrumentų skyriaus mokinių koncertas. Saulė žemę pabučiavo.